dabar norėčiau pristatyti dar vieną žmogų, savo draugą, Žanetą. Žaneta tai yra pirmas žmogus, su kuriuo aš pradėjau savo solinę karjerą ir dainavo su manim kaip begrundistė. Tai vat yra Žana. Man labai džiugu, Žanutė, kad tu sutikai su manim ir su visa komanda padainuot. Ir sekanti daina ten. Niekas čia manęs nekviečia, skaudžiai veidą man paliečia, ne tavoji mylinti ranka.
kas čia manęs nekviečia, skaudžiai veidą man paliečia. Tavoji mylėti ranka, ne tavoji mylėti ranka. Ačiū žinutėje.